Mes pradėsim sekmadieninės pamaldas, šlovinsim viešpatį, klausysimės Dievo žodžio, šiandien tarnaus mums pastorius, tad kviečiu pasiruošti ir garbinti viešpatį su visais. Labas rytas, kviečiu kiekvieną pakilti ir šlovinti Dievą.
Dieve, tikrai tu esi galingas, visagalis, Dieve. Tu sukūrei viską, kas yra aplink mus. Žemė, dangų, visus gyvis šioje žemėje. Visa kūrinyje yra didinga, nes Dieve, tu esi didingas. Mes šloviname ir gyriame tave.
patekės aušra, aš girsiu, nors laimėta bus kova, aš girsiu, ir kai kelionė ši jau bus baigta, girsiu dar garsiu. Giedosiu girta, aš giedosiu girta, aš giedosiu girta. Galim prisėsti. Kviečiu dabar melstis asmeniškai už asmeninės maldas grupelėse. Pasimeldę už asmeninės maldas, paskui turėsim bendrą maldą. Gerai? Keiti, tu girdi daugelį mūsų maldų, jos yra tau, todėl kad tu viešpatė esi galingas ir gali atsakyti ačiū tau, Jėzus vardu. Amen. Kviečiu bendra malda pasimelsti, bus iš apaštalų darbų 16 skyriaus. Čia yra ta situacija, kai Paulius jis nuvyksta į Filipus. Ir aš noriu keletą eilučių perskaityti, čia yra nuo 11 iki 15, bet aš perskaitysiu keletą paskutinių eilučių. Tai 14 eilutė. Viena dievo baiminga moteris vardu Lydija, prekiaujanti purpuro drabužiais, kilusi iš Tietyro miesto, ėmė klausytis ir viešpats atvėrė jo širdį Pauliaus žodžiams. Jis su savo namiškiais priėmė krikštą ir pakvietė, jei mane laikote viešpaties tikinčiąją, ateikite ir pasilikite mano namuose. Ji tiesiog mus privertė. Ir šiandien maldos tema yra užsieniečiai.
Ir iš ties puiku, kad yra tokios maldos kryptis, nes tikrai nesugalvočiau melstis tokiam skirtingom kryptim. Mes turim kažkokias kryptis, kuriam pastovo meldžiamis. Čia yra labai gerai, kad yra galimybė nukrypti savo žvilgsnį. Todėl melskimės, kiek mes pažįstam tų seniečių, tai vėl kitas klausimas. Galbūt daugiau pavyksta dabar ukrainiečių pažinti, vienai par kitaip, galbūt darbovietėse, galbūt pas kažką tai gyvena ir panašiai. Tai melskimės, kad taip pat ir mūsų būtų atviros širdis, lūpos, priimti, patarnauti, kad būtų atviri namai. Pasimės, kad mes neignoruotumėm tų žmonių, kurie kalba kita kalba nei lietuvių. Viešpatie Dieve, mes meldžiam tavo malonės ir gailestingumą, kad keistumus. Štai mes perskaitėm eilutes, kur Pauliui įvyko lygiai panašus dalykas viešpatie, kada jį priėmė viešpatie ir įtikėjo vieną moteris Dieve. Mes meldžiam, kad šiandien, kiek mes pažįstam užsieniečių, kad širdis jos būtų atviros viešpatie. Kad atviros būtų priimti juos, atviros būtų patarnauti, atviros būtų atkreipti dėmesį į jų vargus, galbūt į jų naštas kažkokias tai viešpatė, padėti, sušelpti viešpatė, kad durys taip pat jos nebūtų užrakintos, jeigu reikia, kaip ir širdis mūsų. Mes meldžiam tavo malonės ir gailestingumo. Būk pašlovintas ir pagarbintas viešpatė. Dėkojam tau. Amen. Informacijos noriu pasakyti, kad tokia informacija, kad kitą sekmadienį bus vaikų laiminimas, kviečiame atvesti vaikus, prasideda mokykla, prasideda mokyklos sezonas ir mes norim palaiminti vaikus, kurie eis į mokyklą, kurie eis į darželius, kad Dievas juos laimintų ir Dievas globotų juos. Dabar bus aukos, mes aukojam taip pat Ukrainai šiandien bus jau antras išvažiavimas į Ukrainą, išvežant irgi už tai, kas buvo saukota, nupirktų įvairiausių prekių padėti žmonėms. Ir jeigu dėl aukų noriu pasakyti, kad galima toliau taip pat už Ukrainą aukoti Ukrainai, čia yra būtent taip pat galima aukoti jeigu į sąskaitą norim, arba čia vat, yra dėžutė padėta tarp knygų lentynėlės ir ten aukoti dėl Ukrainos. Taip pat mes renkam aukas pastato įsigijimui, partnerių, kas esam partneriai, kviečiame aukoti, dėl mes pastatą jau esam įsigiję, mums reikia remontuoti jį, tvarkyti, reikia langų, visko reikia. Daug ko reikia. Žinot, kai pastatai įsigyja, šiais laikais reikia daug. Tai ačiū, kad prisidedat. Aukos jos yra ir mes labai džiaugiamės ir todėl kviečiam ir toliau aukoti pastato pagalbai, remontuojant, statant jį. Toliau, ką noriu pasakyti, taip pat aukos bažnyčiai. Mes aukojam kiekvieną taip pat sekmadienį bažnyčiai aukas. Tai rinkitis, kaip norit, tiesiog jeigu turit galimybę, turit norą, aukos yra laisvas, jeigu jūs esat svečiai, jūs neprivalot aukoti, jeigu jūs esat nesvečiai, jūs irgi neprivalot aukoti. Tad kviečiam laisvai apsispręsti ir toliau šlovinsim viešpatį. Kviečiu pakilti ir toliau garbinti viešpatį. Yeah.
mūsų nuodėmes, kad nuplauni mūsų kaltes. Viskas manoma tik per Jėzaus kraują. Mes dėkojame, kad esi toks gailestingas, už tai, kad pasigailėjai mūsų žmonių, kurie nusisukome nuo tavęs. Mes esame dėkingi už tai. Gailestingas tu, nors ir daug suklystu, man suklupus kaskart, malonė liejasi iškart, tu per amžius mums šviesi kairę aplink tamsu. Begaliniai gyvybei niekas
aš neprilygs. Te tavo ranka naudoja mane, tik tau vienam visą valdžią. Aprengi tiesą, pripilygesnę, kad eičiau tavo meilėje. Ta tavo ranka naudoja mane, tik tau viena visą valdžią. Aprengi tiesą, pripilygesnę, kad eičiau tavo. Tavo meilėje, tu per amžius mums šviesi, kai
Kviečiu likti atsistojus, atsiversti Evangeliją pagal Morkų 9 skyrių. Skaitysim nuo 1 iki 13 eilutės. Evangelija pagal Morkų 9 skyrius. Jis jiems kalbėjo: iš tiesų sakau jums, tarp čia stovinčių yra tokių, kurie neragaus mirties, kol išvys Dievo karalystę ateinančią su galybe. Po 6 dienų Jėzus pasiėmė Petro, Jokūbą ir Joną ir užsivedė juos vienus nuo šali į aukštą kalną. Ten jis atsimainė jų akivaizdoje. Jo drabužiai pradėjo spindėti tarsi sniegas, kaip jų išbalinti negalėtų joks kalbėjęs žemėje. Jiems pasirodė Elijas ir Mozė ir jie kalbėjosi su Jėzumi. Petras tarė Jėzui: Rabi, gera mums čia būti. Pastatykime 3 palapinės. Vieną tau, kitą Mozei, trečią Elijui. Jis nežinojo, ką sakyti, nes jie buvo labai persigandę. Užėjo debesis ir uždengė juos, o iš debesies nuskambėjo balsas: šitas yra mano mylimas sūnus, jo klausykite. Ir to jau apsižvalgė, jie nieko prie savęs nebematė, tik vieną Jėzų. Besileidžiant nuo kalno, Jėzus liepė jiems niekam nepasakoti, ką jie matė, kol žmogaus sūnus neprisikels iš numirusių. Jie įsidėmėjo šį pasakymą ir svarstė, ką reiškia prisikelti iš numirusių. Jie klausė jį: kodėl rašto žinovai sako, jog pirmiau turys ateiti Elijas? Jėzus jiems atsakė: tikrai Elijas ateina pirmas ir viską atstato, bet kaipgi parašyta apie žmogaus sūnų, jog jis daug iškentėsias ir būsės paniekintas. Todėl sakau jums, Elijas buvo atėjęs ir jie pasielgė su juo kaip norėjo, taip kaip apie jį parašyta. Tai buvo Dievo žodis. Amen. Trumpai pasimelskime. Dangiškasis Tėve, atverk mums savo žodį, pamokyk mūsų iš švento rašto, padėk mums suprasti rašte paslėptą mintį ir pamokyk mūsų viešpatį, kad mes pažintume Kristų, kad Kristaus pažinimas darytų poveikį mūsų širdims, mąstymui viešpatį, mūsų gyvenimui, kad mes gyventume gyvenimą panašesnį į tą, kurį tu nori matyti Jėzui Kristui, kad mes atspindėtumėm tavo mokymą, tavo tiesą. Ir savo gyvenimu, savo darbais šlovintumėm šventą tavo vardą. Per Kristų to prašome ir visi sakome amen. Broliai, sesės, prisėskit. Labai smagu jūs matyti. Ir šiandien mes žvelgiame į nuostabų tekstą iš Morkaus Evangelijos. Ir Morkus mums atskleidžia labai svarbų dalyką. Šis Evangelijos tekstas atskleidžia labai svarbų dalyką, kad atveria Kristų tokį, koks jis yra, atskleidžia jo dieviškumą. Šis tekstas atskleidžia Kristų jo šlovei. Jisai yra žemėje, įsikūnijas. Kristus yra antrasis trejybės asmuo ir jisai įsikūnijas yra savo žmogiškumu, tarytum paslėpęs dieviškumą. Ir savo mokiniams jis sako, štai, neužilgo kai kurie iš jūsų matys Dievo karalystę ateinančią su galybė, pirmą eilutę skamba. Ne? Ir pasirinkęs 3 mokinius, jis jiems atskleidžia save. Tarytum, Dievas trumpam praskleidžia širmą ir parodo, kas yra dangaus karalystė. Dangaus karalystė nėra kažkokie tam tikri dalykai, tai nėra žemės, nėra vynuogynai, bulvių laukai, lietuviams galbūt patraukliausiai skambėtų. Nėra nekilnojamasis turtas, nėra pajūrys ir taip toliau. Dangaus karalystės šlovė, didžiausia šlovė, tikrasis turtas, tikroji dangaus karalystė yra pats viešpats Jėzus Kristus. Jis yra tikrasis turtas, jis yra tikroji šlovė ir viešpats praskleidžia tą širmą, trumpam parodo ir jie ir vėlgi istorija baigėsi. Pasižiūrėkim keletą minčių, kaip čia viskas vyko, iš kur Morkus žino tos visus dalykus, kaip ta Morkus Evangelija buvo parašyta. Kaip žinia, Morkus buvo jo apaštalo Petro pagalbininkas. Ir tarkim, pirmam Petro laiške, 5 skyriui, 13 eilutei, Petras pabaigdamas savo laišką sako: jūs sveikina kartu išrinktoji Babilone ir mano sūnus Morkus. Taigi, čia rodo tą
intimų santykį, kurį turėjo vyresnis apaštalas, tuomet jis buvo senyvas žmogus ir jaunesnės kartos atstovas Morkus, kuris ištikimai tarnavo savo gyvenime ir paskui užrašė evangeliją, tai pirmoji evangelija, kuri buvo užrašyta iš visų evangelijų. Ir labai įdomu tas santykis. Mano sūnus Morkus, bažnyčia yra dvasinė šeima, bažnyčia yra tie ryšiai, kai mes esam broliai, sesės, kai mes esam vieni kitiems tėvai ir vaikai, kai mes esam tuose šeimos ryšiuose ir santykiuose, mes kalbam tiesą vienas kitam, mes atsidavę vienas kitam, mes aukojamės vienas dėl kito. Pats Petras rašo apie šį nutikimą, apie tą atsimainimo patyrimą antrame savo laiške ir pateikė tokį liūdimą, sako, nuo 16 lūtės pirmos skyriaus, juk mes skelbėme jums mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus galybę ir ateimą, nemėgdžiodami gudriai išgalvotas pasakas, bet kaip savo akimis matė jo didybė liūdytojai. Petras pasakoja apie tai, kaip jis Kristus gavo iš Dievo Dievo garbę šlovę, kai iš tobulybės šlovės nuskambėjo balsas, šitas mano mylimas sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Tą balsą, sako, mes girdėjome, aidint iš dangaus, kai buvome su juo ant šventojo kalno. Netikėtina, Petras po daugelio metų prisimena tuos įvykius, jis papasakojo be abejo Morkui, Morkus užrašo evangelio kaip pasakojimą, kuris būtų įkvėpimas ir padrasinimas mums šiandien tikėti, tos kartos žmonėm pirmiausia, ir mums šiandien tikėti Jėzų Kristų ir jo evangeliją, jo išganančią evangeliją. Taigi, tai tikri autentiški įvykiai, kurie nupasakoti, kurie skirti tam, kad mums atskleistų ir pamokytų evangelijos tiesą ir tikrovę. Bet prieš pat juos vyksta dar tokie svarbus nutikimai. 8 skyriuje mes skaitome, kai Jėzus 28 eilutėje pasikvietė savo mokinius, klausė, kuo žmonės mane laiko. Ir tada jie pateikė atsakymus, peržiūrė spaudą ir sako, ten vieni taip, kiti taip, visuomenės nuomonė pasidalinusi. Ten tiek nuošimčių laiko tave, ten, nežinau, Elijų, krikštytojų, ten vienu iš pranašų ir taip toliau. Tada jis klausia, kuo jūs mane laikote? Ir Petras atsako, tu esi Kristus. Tai yra, tu pateptasis, tu esi tas, tu Dievo atsiųstas išvaduotas, tu esi Mesijas, atsako Petras. Tada Jėzus 30 eilutė sako, griežtai įsakė niekam apie jį nekalbėti. Labai įdomu, kad Jėzus laikosi tokio inkognito, jis nenori, kad visos paslapys būtų atskleistos. Kad tas gandas, ta žinia pasklistų po visą Izraelį, tarytum ir turėjo būti prislėpta šiek tiek, kaip paslaptis, Dievo paslaptis. Ir tada jis iš karto po to pradeda mokiniams kalbėti apie tai, kad jisai turės eiti į Jeruzalę, kad turės kentėti, būti atmestas, paniekintas, nužudytas ir trečią dieną prisikelti. Iš karto po to, kai tik mokiniams buvo duotas Dievo suvokimas, kad Jėzus yra Kristus, Jėzus yra pateptasis, Jėzus yra karalius, Jėzus yra tas, kuris išpildys Dievo atpirkimą, Jėzus iškart pasakoja, kaip tas atpirkimas turės būti įvykdytas, o jis turės būti įvykdytas ant kryžiaus. Ir mokiniams tai yra toksai šokas, jie negali to priimti. 32 sako, jis kalbėjo visiškai atvirai, tada Petras pasivadino Jėzų ir ėmė jį drausti. Petras pradėjo mokyti viešpatį. Negalima taip šnekėti. Ir Jėzus atsigręžęs pažiūrėjo į mokinius ir sudraudė Petrą, eik šalin šėtone, nes tu mąstai ne apie tai, kas Dievo, kas žmonių. Labai, čia galima daug kalbėti vien apie šį įvykį, bet Jėzus konfrontuoja Petrą visų mokinių akivaizdoje ir sako, eik šalin šėtone, nes kalbi tai, kas žmonių, ne Dievo. Čia galima daug labai kalbėti apie tai, kaip įdomu, kad eik šalin šėtone, nes kalbi apie tai, kas ne Dievo, kas žmonių, kaip arti mums kalbėti tą šėtonišką žinią, kaip mums jinai artima yra. Kaip mums jinai automatiška yra ta velnio schema, idėja, kaip mums pagal žmogišką prigimtį, domišką prigimtį yra priešiški Dievo sumanymai ir Dievo mintis. Jėzus nutildo Petrą, konfrontuoja Petrą, čia nebuvo jokio
europietiško, vakarietiško padrasinimo žinios. Nebuvo įkvėptas Petras. Ei, gerai, Petrai, biškiai nepataikė, bet viskas gerai, tu kalbėk, tik reiškis, tu vadovauk, viskas gerai su tavim, fainai, kad tu kalbi, biškiai gal čia ne visai tiksliai pasakėjai, bet nieko tokio. Ne, Jėzus konfrontuoja jį visų akivaizdai, nes tai visiškai priešinga tam, kas Dievas buvo suplanuota. Viešpaties idėja, kad Jėzus Kristus eitų ant kryžiaus į kančią, žmogaus idėja, piktojo idėja, kad žmogus vengtų kančios, vengtų skausmo ir eitų priešingą kryptim. Ir jie sako, tu man papiktinimas esi, kai tu taip kalbi. Antras nutikimas, kuris įvyksta, dar prieš mūsų atsimainimo istoriją, tai Jėzus pasakoja apie mokinystę ir siekimą paskui jį, savęs išsižadėjimą, kryžiaus nešimą. Na, 34 eilutė sakoma, pasišaukęs minį ir savo mokinius, Jėzus prabilo, jei kas nori eiti paskui mane, tai išsižada pat savęs, teima savo kryžių ir teseka manimi. Kas nori išgelbėti savo gyvybę, tas ją praras, o kas praras savo gyvybę dėl manęs ir dėl Evangelijos, tas ją išgelbės. Kokia nauda žmogui, jeigu laimėtų visą pasaulį, pakenktų savo sielą, arba kuo galėtų žmogus išpirkti savo sielą. Jei kas gėdisi manęs ir mano žodžių, šios svetimaujančios nuodėmingos kartos akivaizda, to gėdisis ir žmogaus sūnus, kai jis ateis savo tėvo šlovės su šventaisiais angelais. Jis jiems kalbėjo, iš tiesų sakau jums, tarp čia stovinčių yra tokių, kurie neragaus mirties iki kol išvys Dievo karalystę atinančią su galybę. Taigi, Jėzus kalba dar labai svarbų dalyką, jis kalba apie tai, kad ne tik tai apie savo kelią, koks jis turi būti, kaip jis turi baigtis Jeruzalėje, bet lygiai kalba apie mokinystę, kuri yra sunki, kuri yra kitokia, kuri yra ne laimėjimas, bet praradimas. Norint būti su Kristumi, reikia prarasti save, norint atrasti gyvenimą, reikia jį prarasti, norint turėti Kristų, reikia netekti visko, norint turėti viską, tai yra Kristų, tu turi išmanyti visą tai, ką tu turi, kas tau brangu buvo ir taip toliau. Šiek tiek paradoksai. Ir mokiniai ne iki galo supranta, kaip mes šiandien ne iki galo suprantame. Nu ir galiausiai, sako, po 6 dienų Jėzus paėmė Petrą, Jokūbą ir Joną ir užsivedė juos vienus nuošaliai į kalną. Taigi jisai mokiniai papasakoja, kas jis toks, Jėzus kalba apie tai, kad jis turi būti nukryžiuotas, konfliktas įvyksta su Petru, jisai kalba mokiniams apie tai, kad jo mokinystė, sėkimas paskui jį turi radikalią kainą ir štai tada jisai po savaitės eina su mokiniais, kopia į kalną ir vyksta šitie įvykiai. Taigi, keletą aspektų. Ne? Taigi, pirmas dalykas, žiūrėkime, paskaitykime, antrą eilutę sako, ne? Pasiėmė Petro, Jokūbą ir Joną, užsivedė juos vienus nuošaliai į aukštą kalną. Taigi, kalnas, pirmas dalykas, kalnas. Žydams kalnas buvo labai aiškus simbolis. Jie aiškiai suprato, kad tai yra kažkoks simbolis. Kopti į kalną, kalno buvimas jiems reiškia tam tikrą Dievo veikimą. Jų istorija, kai Dievas apsireikšdavo ant kalno būdamas. Mozei, pats ryškiausias apsireiškimas žydams, Dievo tautai. Mozei Dievas apsireiškė ant kalno, tauta atėjo prie kalno ir Dievas pradėjo kreiptis į savo tautą. Tarkim, išėjimo knyga 19 skyrius, nuo pirmos praleiskim šiek tiek. Antrailtas sako, jie pasistatė stovyklą ties kalnu ir Mozė užkopė ant kalno pas Dievą. Viešpats Dievas pašaukė jį nuo kalno. Taigi, Dievas patraukė savo tautą, atvedė prie kalno ir tada, sako, Mozė, ateik, aš kalbėsiu, dabar aš jums apreikšiu savo tiesą. Ir tada Mozė užkopė į kalną, praleidžia 40 dienų ir 40 naktų bendraudamas su viešpačiu. Jis gauna įstatymais, atsineša 2 plokštės, Dievo ranka užrašytas, 10 Dievo įsakymų, 5 įsakymai čia, 5 čia įsakymai. Jis ateina su įstatymu, su Dievo žinia, nes Dievas kreipiasi žmonėms nuo kalno. Visiems tai buvo aišku, kalnas reiškia
Dievo buvimo vietą. Neveltui psalmininkas 24 psalmė 3 eilutėje sako, kas kops į viešpaties kalną, kas atsistos jo šventoje vietoje. Kelia klausimus psalmininkas, nes kopti į kalną simboliškai tai reiškia, tai eiti link Dievo, tai sunku, tai nelengva. Plius, kad Dievas yra bauginantis, plius, kad jis yra šventas, nieks nešventas negali būti jo akivaizdoj. Ir štai kopia į kalną. Antras dalykas, kaip jau mes ir skaitėme, sako, jis jų, ten jis atsimainė jų akivaizdoje, jo drabužiai trečioji ultė sako, pradėjo spindėti tarsi sniegas, kaip jų išbalinti negalėtų joks kalbėjęs žemėje. Tuo metu gal dabar jau gali išbalinti, bet žiūrėkit, kai naudojam kokius skalbiklius, nelabai išbalina, ne? Bet esmė tame, Jėzus atsimaino, jisai pradeda spindėti. Vėlgi tas pasikeitimas, labai, labai spindėjimas, jis vėlgi žydams, tiems, kurie susipažinę su Senuoju Testamentu, buvo labai aiškus, ką tai reiškia. Ha, mes jau žinome tą patį istoriją, Mozės istoriją. Kai Mozė bendravo su Dievu, kai Mozė 40 dienų ir naktų buvo su viešpačiu, jis net nežinojo, jo veidas pradėjo spindėti. Lukas savo Evangelijų 9 skyriui 29 eilutėje rašo, kiek kitaip šiek tiek istorija, sako, jam besimeldžiant, jo veido išvaizda pasikeitė, o drabužiai pasidarė baltri spindintis. Tai Morkus sako, kad rūbai pradėjo spindėti, Lukas sako, kad ir veidas pasikeitė. Ir visiems, kas ten dalyvavo ant to švento kalno, kai Jėzus atsimainė, tiems, kas skaitė Evangeliją, labai aiškia analogija, palauk. Lygiai taip pat kaip su Moze. Moze bendravo su Dievu ir jis pradėjo spindėti, net nejautė, kad spindi. Kai jis nusileido nuo kalno, Moze, kai nusileido nuo kalno, kalbėjo su žmonėmis, žmonės pradėjo bijoti jo, dėl to jis užsidėdavo gaubtuvą. Gal iš čia atsirado tie visi kapišonai, su kuriais mūsų jaunimas labai mėgsta vaikščioti į mokyklą ir taip toliau, ir sėdi visur. Bet tik tai, kai nuimė tą kapišoną, veidas nespindi. Dažnai atvirkščiai vyksta, negu kad Mozei. Būna susiraukęs ir suniauktas visas. Bet Mozei buvo taip, kad jo veidas spindėjo ir jis dėdavosi gobtuvą, kad negazintų žmonių. Taigi Jėzus pradeda švytėti taip, kaip niekas negali išbalinti tų rūbų, niekas negali pakeisti veido, kai taip kaip ta šviesa, kuri atspindi Dievo šlovę. Čia labai įdomu. Mozė bendravo su Dievu ir jo veidas pradėjo spindėti ilgainiui, reflektuoti, atspindėti, kaip tas fosforas, kuriam reikia daug šviesos, kad jisai įsigertų save ir paskui šiek tiek šviestų, atspindėtų, atiduotų tą. Aš fizikos nežinau. Nežinau, kaip ten jis atiduoda tą šviesą, bet jisai šiek tiek spindi, kaip atšvaitas, į kurį šviečia kažkas ir atspindi ryškiai. Bet Jėzus tiesiog, jisai stovėjo, meldėsi ir jisai spindėjo. Visai kitaip nei Mozė. Jis spindėjo iš savęs. Nes Jėzus kitoks nei Mozė. Daugiau nei Mozė. Ir galiausiai trečias simbolis, debesis, 7 eilutė, mes šiek tiek peršokam, užėjo debesis ir uždengė juos. Vėlgi žydams buvo labai aišku, debesis simbolizavo šlovingą Dievo apsireiškimą. Mozė kalba su Dievu ir kalnas, prie kurio priartėjo Dievo tauta, buvo apimtas debesies. Aš suprantu, kad mums lietuviams debesis jokių būdų nesimbolizuoja Dievo buvimo. Kaip tas debesis užtraukia kokius 9 mėnesius mūsų dangaus, va dabar turim išimti šiek tiek porą savaičių, tai mums debesis yra toks, atvirkščiai mums, kai debesų nėra, tada mums yra Dievo įrodymas, bet žydams atvirkščiai, žiūrėkit, dabar kai taip karšta, kai mes mušam karščio rekordus, tai mums tikrai debesis ir šešėlis tampa didelis malonumas. Bet žydams, kurie gyvena labai karštose kraštų, žydams, kurie buvo dykumoj, tuomet, kai keliavo iš Egipto, debesis buvo išties stebuklas. Debesis buvo Dievo buvimo simbolis. Prisiminkime, kad kai iš Egipto jie išeina, debesies stulpas juos lydėjo dieną, o naktį ugnies stulpas. Tai buvo jo buvimo simbolis. Ir jisai, kai judėjo, tai jo buvimo tikras ženklas.
Paskui jau po daug, daug laiko, po to, kai žydai įžengė į pažado žemę, Dovido sūnus Saliamonas pastato šventyklą. Ir kai psalmininkai, ne psalmininkai, o šlovintai levitai, kai groja trimitais simbolais, instrumentais ir taip toliau, kad jisai geras ir jo galistingumas amžinas, debesis pripildė viešpaties namus. Ta šventykla, kuri buvo naujai pastatyta viešpačiui. Taip pripildė namus, kad kunigai negalėjo tarnauti dėl debesies, nes viešpatie šlovė pripildė Dievo namus. Taigi, jie groja, šlovina, kunigai turi aukoti aukas, turi išlaksyti kraują, turi užtarti tautą, turi laiminti tautą, bet jie nieko negali daryti, nes debesis pripildė tuos namus, Dievo buvimas. Dievas sako, taip, aš esu su jumis. Ir vis žydams debesis buvo Dievo buvimo ženklas. Ir štai Jėzus stovi ant kalno, jo rūbai spindi ir debesis apgaubė tuos, kurie būna su patį Jėzų ir tuos, kurie būna su juo. Dar įdomus dalykas, sako, jiems pasirodė Elijas ir Mozė, ketvirta eilutė, ir jie kalbėjosi su Jėzumi. Aš galvoju, man net labai nepatinka zoomas kaip priemonė bendrauti. Nes tu negali matyti žmonių, matai tik galvą. Ir aš, pavyzdžiui, susipažinau su vienu žmogum per zoomą, ir aš jį mačiau tik zoomę, gyvam kokiam susitikime nemačiau, ir aš įsivaizdavau tokį žmogų, kuris yra nedidelio ūgio, kresnas, toks pagyvenęs žmogus. Ir kai aš pirmą kartą pamačiau jį realiai, aš taip tikėjausi, kad pamatysiu, va, daugmaž čia, va, tokiam lygijo veidą, bet aš pasižiūrėjau, kad jis už mane dviem sprindžiais aukštesnis, toks tvirto sudėjimo vyras, ir aš visai kitaip įsivaizdavau ir galvoju, au, čia tas pats žmogus, neįsivaizduoju, kaip tai galėjo būti, aš negalėjau suprasti tokio. Dėl mane patinka zoomas, bet vieną privalumą turi tai, kad tau labai lengva kreiptis vardu į žmonės, nes jie užsirašė būna savo vardus. Sakau, o, nu, ten Tomai, o, ten Marytė, ir tu kreipiesi, nes jų vardai užrašyti. Ir kai tu kalbėsi žmogum, kurių gal labai gerai nepažįsti, gyvai tu niekad nematai jų vardų. Ir galvoju, atėjo Mozė ir Elijas, ir iš kur Petras galėjo žinot, kad čia Mozė ir Elijas? Gal jie per Zoomą susitiko, ir ten buvo prašta, Mozė, Elijas, ir taip toliau. Ten nebuvo spalvintų biblijų, nuotraukų nebuvo, jokių Instagramų nebuvo. Niekas negalėjo pažinti, kaip atrodo Mozė, kaip atrodo Elijas. Dėl to man atsakė klausimas, toks šiek tiek juokingas, kaip jie atpažino? Suprantam, kad apreiškimas mums atskleidžia daug tiesos, be abejo, jie kalbėjo su Jėzumi, ir gali būti, kad Mozė atėjo, sako, o, sveiki, mano vardas Mozė, labas Petrai, Petras, o, fainai, Petras, mano Mozė. Mozė, tu iš Seno Testamento, jo, tas iš Seno Testamento. Ir kažkaip panašiai prisistatė ir buvo žinoma. Ir čia labai įdomu, Jėzus kalbasi su jais. Pamatyti Mozė ir Elija. Mozė gyveno ten prieš beveik 2000 metų, nei gyveno Jėzus. Elijas prieš kokį 1000 metų. Kas čia per nutikimai? Tai du žymiausi pranašai. Vienas iš jų, Mozė, turėjo atvesti Dievo tautą į pažado žemę. Simbolis. Mozė turėjo žydus atvesti į pažado žemę. Jėzus yra tas, kuris turi atvesti Dievo tautą į pažado žemę. Elijas po daugelio metų tarnavo. Ir jis tampa kaip simboliu to, ir pranašystėse parašyta, kad jisai paruoš viešpačiui kelią. Kad ateis Elijas ir paskui apie tai kalbės. Mokiniai su Jėzumi leisdamėsi nuo kalno. Taip, o kaip tas Elijas turi ateiti, ar jis atėjo, ar dar neatėjo. Ir panašiai, Elijas paruoš kelią viešpačiui, paruoš žmonių širdis, kad jie galėtų pamatyti Kristų, priimti jį ir taip toliau. Įdomu tai, kad abu šitie pranašai, Mozė ir Elijas, jie buvo gyvi paimti arba mirė labai tokiom neįtikėtinom aplinkybėm. Mozė užkopė į kalną ir viešpats jį paslėpė ir niekas neberado jo kapo. Tuo tarpu Elijas tarnavo viešpačiui ir
Ugnies vežimas nusileido į baltas iš dangaus, paėmė jį ir nuvažiavo. Tik tai švarką paliko, o šiaip viskas, nebėra. Įdomu tai, kad Mozė iki šios akimirkos, kol jisai kalbėjo su Kristumi ant to kalno, taip ir nebuvo įžengęs į pažado žemę. Jis apie ją svajojo, būdamas Egipte, būdamas tremty, pabėgęs iš Egipto, derėdamasi su faraonu, sunkiai tarnaudamas daugybę metų dykumoj, taip jis ir numirė, neįžengęs į pažado žemę. Bet dabar, kalbėdamas su Kristumi, savo pėdamas jis pirmą kartą buvo fiziškai pažado žemėje, kalbėjo su Kristumi. Jie kalba su gelbėtojai, su savo atpirkėjai, su viešpačiu. Ir, aišku, mums kyla klausimas, apie ką jie kalbėjo. Lukas mums vėl šiek tiek plačiau parodo tą paveikslą ir 9 skyrius 30 eilutė sako, ir štai du vyrai kalbėjosi su juo, tai buvo Mozė ir Elijas, kurie pasirodė šlovėje, kalbėjo apie jo, tai yra Kristaus gyvenimo pabaigą būsiančią Jeruzalėje. Klausykit atidžiai. Jie atėjo ant to atsimainimo kalno ir kalbėjo apie tai, kas Jėzui nutiks Jeruzalėje, kas jo laukia Jeruzalėje. Kad jis turi būti suimtas, paniekintas, nukryžiuotas ir prisikelti. Neįtikėtina. Neįtikėtina. Štai kaip Dievo šlovė atsiveria, kaip štai kaip Kristaus kryžius, štai kaip Kristaus asmuo stovi pačiame centre to, kas yra iš dangaus karalystė. Evangelijos centre nėra kažkas tai, nėra kažkas idėjos, nėra kažkokia gerovė, nesam mes, bet Evangelijos centre yra Jėzus Kristus kryžius, jo atpirkimas, tai, ką jis atėjo daryti. Ir ant to švento kalno, kai prasiskleidžia tą širmą, trumpai akimirkai pamatyti Dievo karalystės šlovę, jo karalystės galybę, mes matome Dievą, antrąjį trejybės asmenį, kalbantį su didžiausiais pranašais ir kalbant apie tai, kas turės įvykti Jeruzalėje. Tai svarbiausia, tai esmė, tai dėl ko Jėzus atėjo į šitą žemę. Tai, kas yra tikrasis žmogaus atpirkimas. Tai, apie ką Jėzus su savo mokiniais kalbėjo dar prieš savaitę, kad žmogaus sūnus turės būti suimtas, paniekintas ir nužudytas trečią dieną prisikelti. Jėzus kalba dabar su Moze ir su Eliju apie tai. Nu ir įdomu, Petras pabunda ir tarė, penktą eilutę, rabi, gera mums čia būti, pastatykime tris palapinės, vieną tau, kitą Mozę, trečią Elį. Sau nebereikėjo palapinės. Sako, mums gerai, mes mėgosim va, su mėgmaišiais. Sio, mums cool. Pastatykime palapinės. Lukas vėl papildo, sako, Petro ir jo draugus buvo pėmęs miegas. Pabudė, jie pamatė jo šlovę stovinčius šalia vyrus ir Petras dar pasako tos žodžius, nes jis nežinojo, ką kalbas, rašo Lukas. Žinot, kai būna toks dalykas, kai tu būni susitinkęs su kažkokiu draugu, kalbi ir tokios gilios temos ir apima miegas. Toks baisus, gilus miegas, kai tu nebegali įveikti. Ir akis atrodo tokios sunkios, švininės, tu vokai atrodo tokie neįveikiami. Kalba kažką žmogus, kalba, tu toksai mirksi ir tas mirksėjimas toksai užtrunka 15 sekundžių vienas primerkimas akies. Tu girdi, tokį aidą girdi, su sapnu liejasi tikrovė, realybė ir tada... Kažką pasako, paklausi, supratai tu mintį? Ir galvoju, bet nesupranti apie ką. Žinot, kaip mums kažkas paskambina, kai mes miegam, visai, kad tas žmogus supranta, kad mes miegojam. Sako, pažadinau? Ne, žemiškai, skaičiau. Nes nesusigaudom, kažkoks būna tas nesusitikimas su tikrovė, su realybė. Iš kitos pusės Petras mato tokį nesuvokiamą realybę. Timas Kelleris ne šitam kontekste jis pasako vieną tokį nutikimą ir man atrodo, čia labai labai tinka kaip ir šitai istorijai. Jis kalbėjo apie mokinius, kai viena mokykla atrinko geriausius savo mokinius, kurie mokosi ten, vadinkim, dešimtukais
Ir tie vaikai labai didžiavosi, šeima didžiavosi, kad jie labai geri mokiniai, ir mokytai didžiavosi, ir taip toliau. Ir jie tokie, jautė tokią didelę savo vertę, nes jie yra geriausi mokiniai toje mokykloje. Kol galiausiai kažkam konkursė jie sutiko ten ar valstybės, ar net visos valstybės geriausius mokinius. Ir staiga jie pamatė, kad anų mokinių pranašumas yra milžiniškas. Kad jie yra iš viso vos neberašė, lyginant su tais vaikais, kuriuos jie sutiko. Ir staiga jie buvo sugniuždyti, jų ta savivertė buvo palaužta, nes jie suvokė, o, palauk, aš tik savo atrodau labai protingas, bet lyginant su tais, aš esu labai neprotingas. Wow, aš to nežinau, to neišmanau, taip nesusigaudau ir panašiai. Žiūrėkim, kai mes susiduriam su didesnė realybė, negu mes esam patys, paprastai mus tai labai trikdo. O čia mirtingas žmogus susitiko su Dievu, su amžinu, visą galinčiu, visą žinančiu, visur esančiu, dvasia, kuri sukūrė viską, dvasia, kuri palaiko viską, susidūrė su juo, kaip tai veikia, koks tai įspūdis. Aš atsimenu, kai dar dirbdamas su vaikais, kurie turi negalę ir tokiais sunkiai gyvenančiais vaikais, kurie gyveno kaime, aš pasirūpinau, kad mes galėtumėm nueiti į dar tuomet Sido areną ir galėtumėm pažiūrėti krepšinio varžybas, galvojau, tai bus įspūdinga jiems. Parūpinau, kad galėtumėm nemokamai eiti ir man buvo labai įdomus įspūdis, kai pirmą kartą vaikai įėjo į Sido areną. Jis tokia didelė. Ir kai vaikai buvo priblokšti to dydžio, to tūrio, kuris yra, jie niekad nebuvo matę gyvenime tos erdvės ir tūrio. Jie ėjo linksmi, taip toliau, fainai, čia bus, taip toliau. Ir jie įėjo į vidų ir pamatė tokį didelę erdvę. Ir kad jie tokie kaip skrusdelytės, to didelėje erdvėje vaikšto. Ir kaip jie sukniubo visi, kaip tai juos prispaudė. Aš galvoju, tai, ką mes skaitom dabar Evangelijoje, kad Petras kalba tokius čia tiek nedekvačius žodžius, rodo Evangelijos autentiškumą ir tikrumą. Mes negalim būti adekvatus, kai kalbam. Mes tik įsivaizduojam, mes tik kuriam savo mitus ir galvojam, mes apsigaudinėjam, nes mes nežinom, kokia ta tikrovė yra Dievas, kokia yra jo asmenybė visa apimanti. Kodėl šventam rašte žmonės išvydė Dievę, išvydė jo pasiuntinį, griūdavo kaip mirė, nes jie galvoja, viskas, aš miriau, aš nebegaliu kvepuot. Aš nebegaliu egzistuoti, nes ta realybė per daug stipri, per daug intensyvi, kad aš galėčiau tiesiog būti taip, kaip buvęs. Dėl to mes turim suprast Petrą. Mes turim atjaust Petrą. Tai autentiška. Jeigu Evangelija būtų mitas, Petras niekad nebūtų pasakęs apie save tokių dalykų. Visuose mituose pagrindiniai veikėjai, lyderiai, vaizduojami kaip herojai, nedarantys klaidų. O čia Petro lepsusas. Jis nusišneka. Jis kalba neteisingus žodžius. Mes vakar žiūrėjom Top Gun Maverick'ą filmą. Aš jau trečią kartą žiūrėjau. Ir tas herojus, jis visai ką nepataiko pasakyti. Kalba su savo vadovu ir vadovas nekenčia jo. Ir jisai vis sako, ne, čia nereikia, nesakyk šitą klausimą, čia retorinis klausimas, tau nereikia atsakyti jį. Jis nesusilaiko. Taip autentiškai parodo tą tikrą žmogišką prigimtį, to, kuris neišmokęs tuose sudėtingose politiniuose labirintuose vaikščioti ir veikti. Lygiai taip pat mes niekad taip ir neišmoksim nesistebėti ir neaiktelti, kai susiduriam su Dievu. Visą laiką, kai mes pamatysim, visą laiką, kai atsistosim, kai jis palies mūsų širdį, kai jis mūsų dvasios akis pramerks, pražadins mūsų tą tikrovėj, mes aiktelsim, mes suprasim, kad, o, Viešpatie, atleisk, man reikia atgailauti už savo nuodėmes, nebėra mano teisumo jokio. Aš negaliu čia sakyti, o, aš teisus, aš viską padariau, ką galėjau. Nebus taip. Dieve, ta tavo tikrovė, te Kristaus kraujas apvalo mane, te Viešpaties teisumas išsaugo mane, te Kristaus meilė įkvėpė mane būti ir gyventi. Taigi, Petras, žiūrėkim, jisai toks mėgūstas, miega, išsigandęs, jis reaguoja. Jis pamatė Mozę, Eliją. Jie kalba apie ką? Kalba apie Jeruzalę. Ir vėl apie kančią. Ir vėl apie mirtį. Vėl apie tai, ką kalbėjo jie prieš savaitę. Ir Petras sako, ei, statom palapines, kodėl mums čia kažkur reikia eiti iš principo? Pasiliekam ant kalno. Kaip čia cool.
čiagi fainai, čia toks, čia va tikras šlovinimas, čia va, va taip turi būti bažnyčiai. Nebeinam nieko, nebedarom nieko. Sako, jis nežinojo, ką sakyti, nes jie buvo labai išsigandę. Sako, tada žiūrėkime, 7 eilutė sako, užėjo debesis ir uždengė juos. Stupid. Turnius Petras. Ką tu čia šneki iš viso? O iš debesies nuskambėjo balsas. Šitas yra mano mylimas sūnus. Jo klausykite. O, užtenka Petrai. Užtenka Petrai. Užsičiau Petrai. Balsas iš dangaus. Debesis nutildo jį. Ir balsas, žodžiai, kurie jau skambėjo apie Jėzų, jo krikšto dieną, kai jis buvo krikštimas, štai mano sūnus, kuriuo aš geriuosi, skamba. Šitas yra mano mylimas sūnus, jo klausykite. Užtenka Petrai tau kalbėti, tu nebeaiškink. Jo klausyk, Kristaus klausyk, jis yra tas, kurio tu turi klausyti. Ne tu, Petrai, čia vadovas. Bet Dievas išsirinko, Dievas pasiuntė, Dievas įkūnijo save, Dievas pažadino tą žodį, Jėzų Kristų, kad jisai mums kalbėtų ir vadovautų mūsų išgelbėjimui. Petrai, Petrai, nutilk. Vsio, užtenka. Jo turi klausyti, jo klausyti turi. Kristaus, kuris štai spindi šlovę. Kristus, su kuriuo kalbam Mozė ir Elijas. Kristus, kurio veda švyti. Ir to jau apsižvalgę, 8 eilutė sako, jie nieko prie savęs nebematė, vien tik Jėzų. Štai kas yra toji dangaus karalystė. Kaip Dievas yra vienas. Kaip Viešpats yra vienas. Ant šio kalno stovi Jėzus Kristus vienas. Jis žengia į Jeruzalę, kad būtų mokinių paliktas, atskirtas nuo mokinių. Dar daugiau, jis bus atskirtas nuo tėvo, kad vienas neštų savo kryžių. Kad vienas neštų kryžių už tavo ir mano nuodėmes. Ir jis bus pakeltas ant kryžiaus. Paniekintas, ant jo bus užkeltas visos nuodėmės. Vienas kentės ant kryžiaus, tam, kad atpirktų visų nuodėmės. Vienas išganytas, vienas atpirkėjas, vienas Dievo ir žmonių tarpininkas. Jis yra tas Dievas, kurio mes turime klausyti. Vien tik Jėzus. Tai rodo Evangelijos paprastumą, kad Evangelija yra labai paprasta. Evangelija yra apie Jėzų Kristų, žinia apie jį. Jeigu mes pamirštam visas sunkias, sudėtingas teologinės struktūras, mintis, išvedžiojimus, argumentacijas, jeigu mes krizėj nebežinom, kaip reikia elgtis savo gyvenimo kažkokiuose sunkiuose vingiuose, nebežinom, ką daryti, kokia čia strategija elgtis, kur čia tą išmintį gauti, mes galim tiesiog žinoti, kad Evangelija yra Jėzus Kristus, tu šaukis Jėzaus Kristaus. Prisimink Jėzų Kristų. Šaukis jo. Nes jis yra dangaus karalystė, jis yra atsakymas, jis yra atpirkėjas, jis yra tas, kuris mirė už tave ir mane. Taip, jis sustabdė Petrą, bet Jėzus Kristus yra švelnus ir mylintis, atleidžiantis. Ir perkeičiantis žmonės. Galiausiai besileidžiantis nuo kalno, jie kalbasi su mokiniais ir vėlgi, aš nesileisiu labai didelės detalės. Mokiniai klausia, ką reiškia būti prisikelti iš numirusių, nes Jėzus kalba, kad negalbėkit apie tai, kol neprisikelsi iš numirusių. Ką tai reiškia, ką šita metafora reiškia? Jėzus kalba apie tai, kad jisai turės kentėti, kad žmogaus sūnus turės kentėti, būti paniekintas. Irgi vėl, žiūrėkime, kaip įdomu, kad Dievo karalystės gale, Dievo karalystės šlovė taip stipriai surišta, neperskiriamai surišta su kančia, su kryžiumi, su paniekinimu. Mūsų atpirkimas Dievui kainavo didelę kainą, didelę kančią, didelį pažeminimą. Dėl to, kai mes jau gyvename su Viešpačiu,
Mes neturim bijoti kančios, mes neturime bodėtis sunkumo, skausmo, kryžiaus. Atvirkščiai tuose dalykuose mes turim atrasti išganingą viešpaties sumanimą mūsų gyvenime. Keletą minčių, kurias mes galėtumėm pritaikyti kasdieniam savo gyvenime. Trys dalykai, kuriuos norėčiau pasakyti. Pirmas dalykas, šitoj rašto vietoj labai, manau, aiškiai parodomas atskleidžiamas Kristaus dieviškumas. Jėzus kitoks nei Mozė, nei Elijas. Jėzus yra tas, kuris spindi iš savęs, jis yra Dievas. Jis turi būti garbinamas, priimamas, jisai yra tas, kuris jis iš savęs yra Dievas. Ir natūralu, kad mes sutikę jį turime, nu, tiesiog turime pagarbinti. Ir kiekvienas, kas jį sutiks, pagarbins anksčiau ar vėliau. Vadinkim taip, kol mes esam šitoje žemėje, mes turim malonę pagarbinti savo išgelbėjimui. Bet jeigu mes visą savo gyvenimą nenusilenkiam Jėzui Kristui, kaip rašo Evangelija, mes kaupiam, mes einam į rūstybę, mes einam į pražūtį. Vieną dieną, yra teismo diena, mes pamatysim tikrovę realybę. Ir jeigu mes nebūsim atgailavę, mes priklaupsim prieš Jėzaus vardą, bet tai bus mūsų pražūčiai. Nes mes neskyriam dėmesio ir laiko, nesuklupom prieš jį tuomet, kai mes turėjom galimybę atgailauti. Taigi, mes turime išpažinti jo dieviškumą, mes turime pagarbinti jį, sakyti, tu mano viešpats, tu mano dievas, ir paklusti jam, apie tai dar pakalbėsim, klausyti jo. Ir čia dar vienas aspektas yra trejybė, kad vėlgi, Jėzus stovi, debesis apima visus, kurie yra ant kalno, ir balsas iš dangaus sako, štai mano mylimas sūnus. Žiūrėkime, tėvas ir sūnus veikia. Mes atmetam klaidas, kurios yra populiarios šiandien pasaulyje. Viena sako, kad Jėzus nėra Dievo sūnus ir nėra Dievas. Jis yra tik tai pranašas, taip toliau ir panašiai. Tai klaida, ne. Evangelija, krikščionybė skelbia, kad Jėzus Kristus yra Dievas ir žmogus. Kai kas sako, ne, trejybės neegzistuoja, yra tik tai vienas Dievas. Ir Jėzus vienu metu buvo Jėzus, kitu metu buvo tėvas, kitu metu buvo šventoji dvasia. Klaida, nesąmonė, netinka, raštas mums liudija ir kalba, kad štai yra sūnus, yra tėvas, yra sūnus, kuris žemiškų rūbų apsirengęs, kūnų įsikūnijęs yra, ir balsas iš dangaus, tėvo balsas, sako, štai mano sūnus, ne pats Dievas apie sako, aš esu mano sūnus. What? Taigi mes atmetam šitas klaidas, mes laikomės trejybės išpažinimo, ir mes laikomės visiško Kristaus dieviškumo ir visiško Kristaus žmogiškumo įsitikinimo, taip kaip daro ta krikščioniška bažnyčia. Antras dalykas, Jėzaus pirmenybė. Kolosiečiams sako, jame, Kristuje, mes turime atpirkimą jo krauju, nuodėmių atleidimą. Jis yra neregimo Dievo atvaizdas, visos kūrinijos pirmagimis, nes juo sutverta visa, kas yra danguje ir žemė, kas regima ir neregima, ar sostai, ar viešpatystės, ar kunigaikštystės, ar valdžios, visa sutverta per jį ir jam, apie Kristų kalbama. Jis yra pirma visų daiktų ir visa juo laikosi, ir jis yra kūno bažnyčios galva, jis pradžia, pirmagimis iš mirusiųjų, kad visame, kame turėtų pirmenybę, nes tėvui patiko jame apgyvendinti visą pilnatvę ir per jį visą sutaikinti su savimi, darant jo kryžiaus krauju taiką, per jį sutaikinti visą, kas yra žemėje ir danguje. Ir galite paskaityti, kolosiečiam pirmas skyrius nuo 14 iki 20 eilutės. Neįtikėtinas koncentratas to, kas yra Jėzus Kristus. Ir jei jis yra Dievas, jei Jėzus Kristus yra Dievas, tuomet mes turime jam atiduoti visą pirmenybę. Jam turime duoti visą pirmenybę ir sakyti, Jėzau Kristau, jeigu tu esi Evangelijos centras, jeigu tu esi kūrinijos centras, viso pasaulio centras, tu turi būti svarbiausias man, mano gyvenime. Pirmiausia, man asmeniškai. Lygiai taip pat svarbiausia šeimoj. Santykiuose su artimiausiai žmonėm, santykiuose su kitais, darbe, bažnyčioj,
mieste, visur ir visais klausimais. Sakai, kaip tai gali reikštis, kaip tai gali būti, kaip pasakyti, kaip tai gali veikti. Paprasta formulė. Paklausykit labai atidžiai. Ne aš sugalvojau ją, bet labai gili Pauliaus mokymo dalis. Ir kalbama, kaip tai veikia. Žiūrėkit, aš tave priimu kaip Kristų. Su tavimi elgiuosi taip, kaip su Kristumi, kad elgčiausi. Tarnauju, nuolankiai ir paslaugiai tarnauju tau. Tarnauju su tavim kaip su Kristumi. Ir aš elgiuosi su tavimi taip, kaip Kristus, kad elgtusi. Priimu tave kaip Kristų, nes Evangelija tai moko. Ir pats elgiuosi kaip Kristus, saugodamas išgelbimui, patarnaudamas ir mylėdamas. Štai ką reiškia būti, kad Kristus yra viskas visame kame. Mes būname kaip Kristus ir kitus priimame kaip Kristų. Sakai, ar tu supranti, Ramūnai, ką tu kalbi? Kažkas iš jūsų gal pasakys, o aš taip ir darau. Ok, fainai. Nu, širdis žmonės sakys, ar tai įmanoma? Patiems ne, niekaip neįmanoma, ne. Niekaip, ne, neaišku, kad neįmanoma. Bet jei Jėzus Kristus yra tai, kas jis yra, tai, kas kelbė raštai, kitaip mes negalim gyventi. Kitaip mes gyvenam, reiškia, nesuprantam to, kas yra Jėzus Kristus. Jis atėjo į mūsų gyvenimus, kad juos atstatytų. Kad mes patys gyventumėm kaip Kristus. Kad kitus priimtumėm kaip Kristų. Šiandien mes buvom drąsinami melstis už užsieniečius. Priimti juos. Štai, priimkime juos kaip Kristų priimkime. Savo šeimos narius. Būna įvairiausi dalykai, ten trintis, įtampos, broliai sesės ten kaunasi, iki mirties nekenčia vienas kito. Būna taipgi. O, tai mano sesuo, mano brolis yra man Kristus. Viešpatie, padėk, nes aš nežinau, nuo ko pradėti. Viešpatie, man reikia tavo pagalbos, man reikia tavo jėgų. Aš jau turiu poreikį maldos grupeliai. Nes man reikia Dievo malonės, išminties, jėgų, tvirtybės. Ir Viešpats mums to teikia gausybei. Bažnyčia, aš norėčiau, mano troškimas, kad mūsų vizija turi būti, mes turim savo kaltis į galvą, kad mūsų tarnavimai visi bažnyčiai būtų nukreipti į Jėzų Kristų, sutelkti į jį. Atsimenat, Paulius yra pasakęs, mes ne save pačius skelbiame. Nes jeigu mes Kristų nustumėm šiek tiek į šalį, tada mes patys atsistojame į tą vietą ir skelbėme nebe Jėzų Kristų, bet pačiu save. Ir ta evangelija tokia anti-evangelija tampa. Jeigu evangelija yra geroji žinia, tai žinia apie mus yra tokia toksai kaip Petro pasisakymas ant kalno. Visi už nosių susiema, nes labai nemalonus kvapas nuo jų ateina. Taip yra. Bažnyčios dvokia tokiais bezdalais. Kodėl? Dėl to, kad mes save skelbiam, į save rodom. Bet jeigu mes pradam žiūrėti Kristų, pradam su kitais elgtis kaip su Kristumi, patys pradam atsistoti Kristaus poziciją ir sakyti, o aš tarnausiu kaip Kristus. Visos tarnystės, kurios mes darom bažnyčiai, ar tai būtų gailestingumo tarnystės, įvairiausi patarnavimai, maldos pravedimai, namų grupelės, pamokslavinimas, šlovinimas, vaikų tarnavimas ir visa kita, ką mes darom, kas mes esam. Mes turime sakyti, mes tai darome dėl Jėzus Kristus, mes norime jį atskleisti, mes tarnaujame jam, mes žvelgime į jį, mes mokomės iš jo, mes norime su vaikais žmonėm kitais elgtis kaip su Kristumi, mes norime patys elgtis kaip Kristus. Ir Viešpatie, padėk mums, Viešpatie, tu savo šventąją dvasę įgalin mus taip daryti. Nu ir trečias dalykas, aš jau visai baigiu, klusnumas. Kągi sakė balsas iš dangaus, iš debesies. Šitas yra mano mylimas sūnus, jo patarimų gali, atsižvelkite jo patarimus. Faina knyga, paskaitykite ten, bus įdomu. Biblioterapijai labai tinka Jėzus pasakymai. Taip sako balsas iš dangaus. Ar ne taip?
A, jūs taip išsakote, o taip užsirašysiu, gera mintis. Ech, aš čia jokauju. Sako, jo klausykite. Mes esam kviečiami mokinystiai būti su juo. Prisimenam, Jėzus prieš kopiant į kalną likus savaitės kalbėjo su mokiniais. Kas nori eiti paskui mane, tai išsižada pat savęs. Jei nori gyventi taip kaip Kristus, jei nori būti su juo, tau reikės viso savęs išsižadėti. Po truputėlį. Nes tu reaguoji taip, kaip aš reaguoju. O aš reaguoju taip, kaip Petras reaguoja. Priešinamės Dievo valiai ir sumanimams. Ir Evangelija atina kaip, Kristus mokinys atina kaip tokia reformacija, kaip reforma, kuri nori perkeisti, transformuoti visą mūsų gyvenimo būdą, mąstymą, tai, kas mes esame. Dovanai gaunam išgelbėjimo tikėjimą. Bet pati mokinystė, išgelbėjimo dovanai gaunam išgelbėjimo dovaną per tikėjimą. Gal netai pasakiau, man atrodo. Bet mokinystė iš mūsų pareikalauja visko. Džonas Stotas yra parašęs mažą knygelę Radikalus mokinys. Stotas žinomas kaip neradikalus žmogus, bet jisai sąmoningai naudoja tokį žodį, kad Kristaus mokinystė ir klusnumas jam mus atveda į tokių radikalių dalykų, savęs išsižadėjimo, klusnumo, nuolankumo ir taip toliau. Kitą sekmadienį mes pradėsime skaityti pirmą laišką korintiečiams. Ir aš kviečiu bažnyčią, kiekvieną iš jūsų broliai, seserys, ateikim, atsiverskim šventą raštą ir sakykime, viešpatie Jėzau, aš noriu mokytis iš tavęs. O, aš žinau. Ok, fainai, kad žinai. Bet ar pažįsti Dievą? Ar tai tapo tavo kūnas, kraujas? Ar tu gyveni tuo? Ar esi perkeistas? Ar gyveni kaip Kristus? Ar elgiesi kaip Kristus? Ar kitą priimi kaip Kristus? Ir aš kviečiu, broliai, sesės, būkim Kristaus mokiniais. Būkim tais, kurie, sakom, o, aš noriu būti klusnus viešpačiui Jėzui Kristui, pažinti jį ir paklusti jo evangelijai. Pats Petras, baigiu. Tame antrame laiške Petrui, pirmame skyriuje sako, taip, mes regėjome tą šlovę. Buvome ant kalno, girdėjom tą balsą, neįtikėtina. Bet sako, taip pat mes turime dar tvirtesnį pranašų žodį. Jūs gerai darote, laikydamiesi jo tarsi žiburio, šviečiančio tamsioje vietoje, kol išauš diena ir jūsų širdise užtekės aušrinė žvaigždė. Petras sako, tas patyrimas buvo cool, neįtikėta, tai perkite mano gyvenimą, bet žinot, mano sūnus ir dukros yra Dievo žodis. Dar stipresnis dalykas nei tas patyrimas. Jisai jūs išganys ir išgelbės. Mylėkite ir pakluskite jam. Tai yra Evangelija, tai yra Dievo žodis. Ir mes galim sakyti. Amen. Dangiškasis Tėve, mes dėkojam už tavo malonę. Prašom, Dieve, kad per šventąją dvasę veiktų mūsų išganimui, kad patrauktum kiekvieną prie savęs viešpatie. Vienus ves atgailai, kitus padrasink, sustiprink, sutvirtink tikėjime. Meldžiam viešpatie, kad tavo malonė veiktų kiekviename iš mūsų. Dėl mūsų išgelbimo, dėl mūsų apsisprendimo būti tavo mokiniai, sekti paskui tave. Tarnauti tau, būti ištikimiems tau iki gyvenimo pabaigos, viešpatie. Ir Dieve, padėk mums būti, iš ties subrandinti tą dvasios vaisių, būti panašiais į tave. Tik tu tai gali padaryti, atverdamas savo pažinimą ir įgalindamas mus gyventi taip, kaip moko Evangelija. Pasitikim tavim ir visi sakome, amen. Kviečiu pakilti, giedoti giesmę. Tik Kristuje, tikra viltis, jam giedu jis man žiburys, akmuo kertinis ir uola, nenusime. Jokia būda, tik Kristaus meilės gelmėje, ramybės skleidžia širdyje.
Sėsti. Puikiai ir įspūdinga tema yra apie Kristų, kada mes girdim apie jo dieviškumą, kad jo pakanka mums, Kristus yra Dievas ir jo mums pakanka. Aš galiu gauti ramybę ir aš galiu gauti pilnatvę, būdamas su Kristumi. Kai žmogus gauna pilnatvę, mes šiandien nelaimingi esam tik dėl to, kad mes neturim pilnavertiškumo kaip žmonės gyvenantis pasaulyje. Ir bandom įvairiausius dalykus daryti, kad gautumėm pilnavertiškumą. Pas Jėzų yra viskas. Pas Jėzų yra mano ir tavo ramybė. Šties yra nuostabu girdėti apie Jėzų. Ir šiandien dar noriu informacijos pasakyti. Tokį bloką. Primenu, kad kitą sekmadienį vaikų laiminimas. Atsiveskim savo ir kitų vaikus. Jei sutiksim gatvėje vaikų, atsiveskim juos, nes tai labai svarbi šventė. Gali jie nežinoti, nes galbūt su tėvų leidimu dar matot. Gerai, su tėvų leidimu. Negrobkim vaikų gatvės. Čia praturgaus gali ir daugiau būti. Negrobkim vaikų. Toliau informacija tokia, kad malda už Ukrainą persikėlė 21 valandą nuo rugsėjo 1 dienos. Dabar 22 vyksta, nuo rugsėjo 1 21 vyks. Rugsėjo 4 dieną, sekmadienį po pamaldų, vyks senjorų susitikimas. Todėl kviečiame senjorus pasilikti po pamaldų rugsėjo 4 dieną. Antrą sekmadienį
rugsėjo, vėl startuos sisteminė teologija ir po pamaldų turėsim susitikimą. Tie, kurie studijuojam sisteminę teologiją ir tie, kurie dar nestudijuojam, kviečiame, jeigu norėtumėt prisijungti iš ties, tai tai yra, nežinau kaip pasakyti, tai labai naudingas laikas. Nesakysiu puikus, nes jūs neišgirsite to žodžio, kaip vis dažnai kalbama puikus, puikus, naudingas laikas tau ir man. Ir 20 skyrių studijuosim, tiksliai neatsienu, man atrodo, jis vadinasi demonai. Ir studijuosim, daugiau susirinks. Gerai. Tai vat, tokia informacija, žiūriu dabar, ar viską susakiau. Jo, turbūt, kad pagrindinė taip pat namų grupelis vyksta. Namų grupelis. Taip pat nuo rugsėjo mėnesio startuos ir mūsų grupelė, mes buvom truputį vasarą pristabdę ir nuo rugsėjo mėnesio taip pat startuosim, tai kviečiame pasidomėti visomis grupelėmis, kurias norit, galit prisijungti ir lankyti. O jeigu nenorit, kviečiame atidėmesi iš patie į kitų žmonių vargą, Dieve, į mūsų kaimininę šalies vargą, Ukrainos. Mes meldžiam tavo malonės, padėk viešpatė nugabenti labdarą, suteik malonę, suteik apsaugą, įvairiausių dalykų gali įvykti. Mes prašom Dievę, kad tu apsaugotum nuo pikto, nes tu esi tas, kuris saugai viešpatė, kuris laimini viešpatė, kuris teiki gyvybę, suteik jam malonę nuvykti, suteik malonę pervykti, suteik malonę, kad ta labdara atsakytų į žmonių poreikius viešpatė, kad gautų tie, kuriems tai yra labai svarbu ir labai reikalinga, Dieve. Dėkojam tau, kad tu esi mūsų viešpats, kad tu esi mūsų karalius ir mūsų Dievas. Mes pasitikim tavimi, mes žiūrim į dangų, tikim tavimi ir sakom viešpatė, mes esam tavo rankose. Mes parduodam šios brolius viešpatė tavo rankas. Saugok juos, saugok ir būk su jais. Ačiū tau už tavo galestingumą. Jėzus vardu. Amen. Amen. Gerai, ir tiesiog baigsim dar vieną giesmę ir palaimintos popietės visiems ir palaimintos naujos savaitės. Kviečiu pakilti paskutinį giesmį, taip pat kviečiu kiekvieną prisijungti, giedoti, išpažinti mūsų Dievą, Tėvą. Ir damas už viską tai
bažnyčia, bendravimą šventų. Aš tikiu, kad prisikelsiu, kai Jėzus vėl sugrįš, nes aš tikiu Jėzaus Kristaus valia. Amen. Pabai, pamaldas baigiame su Dievu.